Labas vakaras, vilniečiai, mėly draugai, moteris, vyrai ir vaikai. Aš vestuvės planuoju pradėti vesti, tai po truputį treniruojas dabar, kaip gaunas man. Nesusimastot, kodėl kartais Instagramas užlūšta? Pavyzdžiui, kai vieną kartą užlūšęs 7 valandom. Nesusimastot? Mane tai nervina labai. Aš padariau savo tyrimą. Aš galvoju, kaip gali užlūšti Instagramas? Tai tokius turi serverius, tokius programuotojus. Kaip jis gali porai valandų, pavyzdžiui, užlūšti tiesiog? Čia nesąmonė yra. Ir aš pagūglinu, išsiaiškinu, kad Instagramas užlūšta tada, kai Natalija Bunkė įkelia vienu story per daug tą dieną. Kai 108 story jau kelia tokį visą Instagramą, tie serveriniai sėdė, hakeriai tokie, blega, atjungiam biškį užpisu jau, ta prasme. Išjungsim, pala, Lietuvoje dabar 8, ir rytoj miegot, nu jis vėl paleisim, viskas bus gerai, ta prasme. Kažkur realiai bičas New York'e negali parašyti savo panai, kad jie myli, nes Bunkė Lietuvoje namuose tokia, žiūrėkit, Edgaras ant sofos užmygo. Kaip kūdikėlis miega. Koks kūdikėlis, jūs matėt, kitas Edgaras atrodo, blėt. Aš nežinau, kokius kūdikius gimdo, ta prasme, bet ten 102 kilų masė sugulė tiesiog ant sovos. Atrodo, kažkas atvežė karutę, akmenų išpylė tiesiog, blėt, ir smailą nupešė, tipo. Bet Natalija Bunkinai kieta boba yra, tam yra esmėnė, labai kieta, labai agresyvi tokia pizda. Tai aš galvoju, kad tas bičas tiek atšelinęs, kad nu jos apsigintų. Skrolinu šiaip dažnai labai daug dalykų skaitų internete, nes nei pasakyčiau vieną mintį, kad Salomėja Neris tarpukariu uostydavo kokainą Kaune. Žiūrėkit, nuo širdžiai paplokit, kas tikit. Nu, mūsų skirtingos nuomonės apie Salomėją Nerį, reiškia. Bet aš gal išsiaiškinsiu, padarysiu tyrimą tokį lengvą savo mažą ir kiek su Bunkė padariau. Parašiau Google, tiesiog pirmas kokainas Lietuvoje. Išmetė, kad 1931 buvo sulaikyta pirma siunta kokaino Kaune. Ja sulaikė muitininkai, aptiko 2 kilogramus kokaino. Ta kokaina įvertino 200 litų. Taip, taip. Mano kita Google paieška buvo, ar yra laiko mašina jau sukurta, ta prasme. Ne, aš skaičiau, toliau tą straipsnį, ten buvo paštai, kad po metų lygį jau buvo Kaune sulaikyta 30 kg kokaino. Reiškia, tuo metu jau realiai turgui koksas stumdė. Morkos krapai koksas padėtas tiesiog. Kas čia nežinau, bet įpisau daržą per valandą suravėjau. Ir kam esmė, kad realiai, jeigu buvo tiek laiko, buvo tiek daug kokaino, tai Salomėja Neris gyveno 1935, 1937, tai čia iš vis po kiek laiko, po 4-3 metai, kaip koksas vaikšto po Kauną. Tai galvoju, kaip sujungtų Salomėja visą tai. Tai nuėjau jos eilėraštį skaityti, tai vieną tokį yra daug įdomesnį. Bet, nežinau, spręsit patys, aš tiesiog pasakysiu eilėraštį, tai eilėraštis nesi baltas takelis. Žiūrės ten mamą pro langelį, kai vakaras pievui garuos. O paurugė baltas takelis ilgai akise tavaruos. Tai krimsės, kam tuomet bareisi. Paguosi tavęs negaliu, juk aš niekados nepareisiu. Pro paurugės baltų takeliu. Man kai Dovilė 10 ryto rašo, tu grįši namo iš jūsų. Ir aš taip pažu, nereikėjo bartis, negrįšiu, ne viskas, tiesiog be šansų viskas. Trumpas eilėraštis, 2 posmai iš koltuletė buvo parašę, per daug nebuvo laiko. Realiai pagal tokią logiką Salomėja Neris buvo tų laikų Egidijus Dragūnas, tiesiog. Tiesiog nebuvo Instagramo tada, žinai, kur. Tiesiog Salomėja ateina, piskas, pizda, nebūs eilėraštis, pasinys eilėraštis šitas buvo. Po mėnesio knygą išleidžia, tiesiog eilėraštis, žinai. Jinai, kai neleisdavo eilėraštį, tiesiog literaliai neleisdavo, dėl to, nes įkvėpimo trukdavo. Iš Klaipėdos net vykdavo įkvėpimas, tai negalėdavo nieko daryti, ta prasme. Turiu problemų su kaklu, turiu ilgą kaklą, tik kaklą. Ir kam esmė, kad man jį dažnai skauda, dažnai perpučia vėjas ir taip toliau, tai aš turiu pas masažistus visokius. Ir dabar nesinėjau pas vieną masažistą, Vilniuje tikrai yra toksai masažistas, nemeloju, yra toksai masažistas Viktoras. Tai jau, ne tas Viktoras. Ir jis yra aklas. Čia for real, jam yra ten normaliai metų, jis labai ten, žinot, kaip būna aklas, tai ten geriau kažką jaučia. Ir aš nuėjau pas jį pirmą kartą, ir aš pirmą kartą turėjau interakciją su neįgaliu žmogum, kažkoj negalią turinčiu. Ir labai nenorėjau kažkaip, nu, to pabrėžti toliau, bet perdegiau. Aš atsiguliau, jis mane pradėjo masažuoti, sakau, labai stambus nugara, kaklas, galbūt sėdimo darbą dirbat, ką darot. Sakau, nu ne, aš stand-up užsiemu komediją, nežinau, gal būsit matęs, gal nematęs.
Taip ir pasakiau, nemeluoju, to prasme, sakau, oi, blemba, jūs geklas, gal būsit girdėjęs, tada bandžiau pažengti, bet jis nežvengė visai, jis toliau tiesiog masažavo mane. Ir po masažo, realiai, viskas, Markinė, nebegaliu susiknist, bet jis tiek susiknis, jis man užrašė mane kitam kartu, jis sakau, tai gerai, iki pasimatymo. Žiūrėkit, aš galėjau pasakyti, bet ką, su dievi, iki viso gero, geros dienos, gero vakaro, pasakiau, tai iki pasimatymo ir išėjau tiesiog. Bet realiai po Monopolio pinigai sumokėjau, vis tiek nebegrįšiu, tai koks skirtumas realiai. Nepamatysiu šio. Kas dar man biškį ramybės neduoda, šiaip aš dažnai žinias žiūriu, labai mėgstu žinias žiūrėti. Man labai keista būna, kai gaisrininkai, pavyzdžiui, užgesina namą sudegusi ir ten būna tiesiog perenų krūvalikus ir tie gaisrininkai tokie, nu jo, trumpas jungimas buvo, mes jau išsiaiškinom. Kaip? Žiūrėkit, kaip jūs taip greit išsiaiškinot? Kokiais būdais? Aš manau, turiu kažkokį ekstra sensą vieną gaisrininką. Kur Arvidai ateik, pažiūrėk, aš jie buvo toks atėjant Arvidas. Čia? Jo, čia. Perbrukė prie pelenus toks. Jo, cigariukas. Cigariukas, jo, palaukit. Giedrius su geltona maikė buvo, žiūrėkit. Giedrius iškokit meras, aš tom kažkur turėtų būti. Tik taip, aš nesidau kito būdo. Turiu sesę, jinai turi vaikiną. Jo, jam 16 metų. Bet tie 16 mečiai, jei kažkokių kombikormų auga, aš nežinau, ta prasme, jie nebetrodo, kaip mano laikai 16 mečiai atrodėdavo. Ta prasme, aš grįžau namo, pirmą kartą jį turėjau pamatyti, jis buvo kambarys mano sesė, aš parėjau skaunų, tai sesė jau su vaikinu namuose. Jo, sako, viršui filmą žiūri, sako, nuik pasveikink, mama, man taip sako, nuik pasveikink ir gali pakalbėti su juo, nes, žodžiu, tokia problema yra, jis čia gimtadienį kartu vienam buvo ir girti grįžo namo. Tai gal tu pasakyk jiem, kad nėra kietai gerti, nu kažkaip, žinai, pagrasink, gal biški, žinai, kad tai neleisi bendrauti. Sako, žinai, nu blemba, jis sportuoja visai kietas bičias, sako, tiesiog galėtum sakyti, kad sesė negertų, žinai. Gerai, sako, aišku, savo namuose kietas ateinu, toks išsipūtęs. Jo, taip tiesiog jau, žinai. Jo, ir jisai tiesiog bičias be maikės daro atspaudimus, kokį šiam penktą jau daro, taip sen kumščių, na, tiesiog varo kaip Moslobojevas, atrodo, aš jau nemėlau, monstras kažkoks. Atsistojo, sakau, sveikas, malonu, kad su sesė bendraujat gerai, viskas draugaukit, bet žiūrėk, nu negerkit, sakau, nėra kietai gerti, sakau, nu kas čia, ar čia kieta taip. Sakau, žiūrėk, dar kartą sužinos, kad mano sesė gerka, kas bus. Puh, nieko dar nupirksiu, nežinau, sakykit, nežinau, dar paimsiu glembą. Rūkykit, kad Mary pochų yra, viskas, atsiprašau, kad sudraudžiau, ta prasme. Nusileido ją pačiam, sakau, nu pasakysiu, jo pasakiau, norės sidro 4 bambalių ir 2 pakelių cigarečių, tada tiesiog viskas. Valtas dantis prieš varant pas dantistą. Ką? Neprašiau ploto, aš paklausiu klausimą tiesiog. Tada ne. Valaisi? Kodėl? Nu, bet čia, kodėl realiai, ko tu tikėsi iš to išsivalymo? Kad mažiau skilių bus, kad mažiau mokėsi pinigų. Nes aš tai realiai valydaus ir galvojau, kam, ką aš darau, ta prasme, ką aš pakeisiu taip greit. Pusę metų normaliai nesivaliau, bet dabar išsivalysiu ir viskas bus gerai, ta prasme, jo. Kur atsisėsiu kėdė, tas dantų tvarkytojas toks pažiūrės, valys dantis, jo, taip visai nebeturiu ką daryti, nieko. Nu tai dabar pats kaltas išsivalė, aš nebeturiu ką daryti, čia viskas taip. Aš jau burnos higieną darysiu už 7 eurų, kur man dantis realiai išvalys už 7 eurų ir prieš tai išsivaliau dantis. Aš einu už tai mokėti pinigus, tai kam aš tai darau dabar? Tai kitą kartą tiesiog apsikirpsiu prieš kirpyklą, biškį, viskas, taip, kur mane tik damuškit čia viskas, aš įdėjau. Kur į ligonį atvarėt, tiesiog čia rangų uždės, hebra penititas, kodėjo pat išsipjoviau. Bet siūlų namuose neradau, tai užsiūgi, davai greitai. Taip. Dar ką norėčiau irgi pakalbėti apie tokią problemą vieną. Turime per daug savanorių prie Maksimos įėjimo, kuris siūlo dalykus padėti kažkam. Mane erzina, kai aš tynu sekmadienį rytą, dažniausiai pagiringas, ir manęs tėdų savanoriai prie klausė, sveiki, gal norėtumėt vaikučiam padėti? O blėt, gal man norėtumėt padėti, prasme? Kodėl aš čia po 10-1 atėjau, kaip jūs galvojate, prasme, kokiu tikslu aš atėjau po 10-1? Man pagalbos reikia, prasme, tokiom rankom visas. Aš manau, kad reikėtų tokių savanorių, kurie tiesiog padeda paprastiems žmonėms irgi su jų problemom. Kur sakyt, atinat į Maksimą, stovi tie savanoriai, atstovi tokie, sveiki, gal norit Markui padėti? O kas Markui yra? Nežinau, sakė, pachmas, nežinau. 20 eurų kažkam skolo yra, dabar renkam pinigėlius, kad skolas atsimestų, galėtų ramiai namo grįžti dabar. Ne, bet gal gerai paukosiu tų pinigų vaikučiam, jeigu man neįrodys, kad jiem tikrai reikia. Aš prieusku gerai. Nuo 10 eurų. Sakykit, 3 problemas, kokias jie turi. Sakau, nu jie neturi ką valgyti, jie be tėvų gyvena ir neturi pinigų. Sakau, tai blėt, aš tas vaikutis esu, ta prasme. Lygiai taip pat gyvenu, visai kur tas adresas, aš ten važiuoju gyventi, viskas, ta prasme. Jo, tai 2 savaitės su vaikučiais gyvenam jau. Nėra tai ten blogai, kaip sako, apsimetinėja, žinokit.
Gerai, pabaigai. Yra per daug bomžų. Nu, gerai, benamių, sakysiu, nesusipolė YouTube'e kažkas, Viktorą, kad bomžais bomžus vadina. Samo, ne, iš tikrųjų. Faina žodis, bomžais nėra įžeidžiantis. Tiesiog puikiai apibūdina tą persona, kuri kaip atrodo. Žodžiu, bet esmė tame, mes su Viktoriu esam nutarę, kad Vilniuje yra bomžų infliacija. Seniau būdo vienas bomžas, dabar jau du sėdi ant soliuko. Aš jums sakau, ta prasme, jų daugėja. Ir mes nusprendėm, kad tiesiog nemokėsim jiem pinigų, nes mes juos išlaikom. Žiūrėkit, mes mokam mokesčius, už tos mokesčius ten daro šaligatvius infrastruktūrą miestų ir jie vaikšto nesimetė. Jie tai nesimetė ant tų šaligatvių, ta prasme. Mes susimetėm visi, kad jie vaikštų, nesąmonė. Taip, jeigu matau, kad ganėtinai fiziškai sveikas benamis, tai aš jam tiesiog neduodu pinigų. Ir mes, aš tikrai sėdžiu lauko kavinį, geriu alų ir žiūriu, ateina link manęs benamis. Oi, ble, vėl benamis, gerai kažkaip gerai, reikia užsiblokuoti iš karto. Užsišykusios panos veidą padariau, nusisukau, įsidėjau cizų pakelį kišę, aš tu nieko neduosiu, sėdžiu, tai jis prieina prie manęs, pasilenkia ir sako, sorry, do you speak English? Lietuvoj, gal ne bomžas. Apsirikau, gal koks medininkas iš Prancūzijos atvažiavęs, ką žinau. Sako, yes, I speak English, what's up? Jis sako, please, could you lend me a cigarette? I would like to smoke. Nu, gerai galvoju, ką čia. Daviau tą cigaretę, jis tik pamėtų cigaretę, nusikau toksai, blėt, kai myš noriu pistą. Apipiso bomžas mane. Tiesiog apgavo, kaip vaiką. Tiesiog atsisėdo ant soliuko rūko, tas cigaretė žvengės draugelis iš manęs, jau pirštus rodo į mane, tipo šitą gatį apgavom. Sėdžiu nuleidęs galvą, visiog atsituot, gal praėjau, nebespara, netuškai sako, žiūrėk, gal gali dar 2 eurus duoti ant alaus. O gerai, pizduoju, pralaimėjau iš to mūšį vis tiek, jau viskas, tipo. Sakau, gerai, imk tos 2 eurus, tipo, sakau, bent nemeluoju, kad ant alaus, sako, jo, nu į tualetą, o į parduotuvę. Išeina iš ikiuko, su sumuštiniu rankui, na, ko čia meluot? Čia realis manęs tiesiog tyčiujas, tipo, jau realiai, kaip dar galima pisti marką, ta prasme, kur bomžas genijus, ta prasme. Sėdot gal valgodos su muštinius draugelis, vėl iš manęs žvengau, ne, viskas eina, aš jau paskelbėjau, sakau, gerai, kas čia per šūdas, kodėl jūs taip darot? Jis atsukai mane, a, jie gavri tolka paruski. Ple, sakau, gerai, načiur, bet vis du pralaimėjau ir viskas, tipo, išėjau namo. Gerai, ačiū iš manęs tiek, viso gero vakaro visiems.